vaikinas ateina, maudžia pilvą apačią, maudžia sėklydės, dažniau šlapinasi, peršti šlapinantis, reiškia, skausmai, diskomfortas, neramu, maudimai įvairūs. Tai čia yra uždegimo požymis. Nu, visi žinom, ką tai reiškia uždegimas. Tai jau man pradeda pasakot, vat šitos reiškinius, aš sakau, prostatitas. Daugelis vaikinų sako, iš kur žinai? Nu, sakau, einam pasižiūrėsim. Ir tikrai 100% galima pasakyti, kad tai yra prostatos uždegimas. Ir ypatingai, jeigu yra jaunas vaikinas. Tai ir prostata, kaip žinom, yra antra vyro širdis. Girdėjau. Prostata yra vyro seksualinio gyvenimo dirigentas. Jeigu dirigentas serga, ir orkestras groja prastai. Sveika prostata, sveikas vyras. Net yra toks aforizmas, aš čia dabar jums pažiūrėjau visokio aforizmų. Absoliučiai tikslus aforizmai. Ir vat jums lytinių kelių plintančios lygos. Jeigu tik tai laiku nesikreipia, reiškia, ta lyga pereina į lėtinę formą ir blogėja ir spermos kokybė. Nes 90-osios vyro spermos yra prostatos sekretas. O kai yra uždegimas prostatos, bloga kokybė prostatos sekreto ir spermatozoidai neturi gero maisto, judėjimas jų prastas ir prasta kokybė. Ir vaikinas, jeigu nėra visiškai nevaisingas, tai yra dalinai nevaisingas. Arba jau su jo vaisingumu yra problema. Reikia pagalbinio apvaisinimo, kuris dabar daromas masiškai visur. Ir tik tai dėja, maždaug tik trečdalis pavyksta to pagalbinio apvaisinimo. Tai vat aš čia lenkiu prie to, kad vat ir tas lytinių kelių plintančios lygos, tie, nu, tokie dabar bravuravimas, kad turi daug partnerių, kad ir mergino, sako, aš vat vieną vyrą išsiskyriau kitą dieną, jau kitą vyrą turiu, ir tas man nepatiko, irgi išsiskyriau. Tai vat mes turim rezultatus. Mes turim tiek daug nevaisingų, arba problematiškų, su problematišku vaisingumo šeimų. Vaikinui, ypatingai jaunimui, reikia prisiminti dar ir kitą dalyką, kad uždegimai būna ir dėl peršalimo. Ir turim prisiminti šitą. Jeigu jau pamatom vaikinus, pažiūrėkit pavasarį, sėdi ant akmenų, kompiuteris va čia pat pasidėjo, arba ant šaltų suolų sėdi čia kompiuteris, nieko nėra blogio. Ir sėklydžių uždegimai gali būti. Ir prostatos uždegimai, prostatytai gali būti. Ir vat prasideda, vat nuo to ir prasideda problema. Maža to, blogai gydytas uždegimas prostatos, ilgainiui jis gali pereiti į vėžį. Kodėl mes vėžių turim dabar tiek daug? Niekas nežino, nuo ko vėžių tiek daug. Aš žinau, prostatitai, prostatos uždegimai, blogai gydyti arba negydyti. Lėtinis uždegimas, nu visi mes žinom, kad yra priešvėžinė liga. Girdėjo, jeigu skrandis ilgą laiką uždegimai skrandžio, vėžiai skrandžio. Jeigu uždegimai žardino, kokie nors uždegimai, vėžys. Ir čia tas pat. Jeigu sukako vaikinukui jau 40 metų, reikia žiūrėti, reikia paklausinėti, aš visus klausinėjau, ar tėvelis turėjo bėdų kokių, ar senelis turėjo bėdų. Neretai pas mane ateina
vaikinai, kurie sako, mano senelis turėjo vėžį, tėvelis vėžį ir pas tą vaikiną aš galiu randu neretai vėžį. Iškia, yra toksai dabar ankstyvo prostatos vėžio diagnostikos programa. Ir jie vyrai turi naudotis. Nuo kelių metų. Reiškia, taisyklės tokios, jeigu giminiai buvo prostatos vėžių nuo 45 metų, bent vieną kartą į metus turi, reikia tikrintis, o jeigu nebuvo, nuo 50 metų. Bet jauniausia vaikina prostatos, sergantį prostatos vėžių, aš operavau 42 metų. Tai reikia tą prisiminti, kad nebūtinai taip, kaip sveikatos ministerija rekomenduoja, bet ne taip dažnai, bet pasitaiko ir jaunam amžiui. Ypatingai, jeigu yra galima laukti prostato, reiškia, tam tikrų genų mutacijos. Tai yra, kai giminiai yra linija, reiškia, prostatos vėžio anamnezės. Tai reikia ir nuo 30 metų aš kartais siūlau. Pasidarykit. 10 eurų kainuoja šitas tyrimas laboratorijoje. Laboratorijų pilna. Užėjai ir pasidaryk. Nebrangu, jau 10 eurų turbūt mes sukrapštysim.